U nieka, nieka nepagaunu, ką čia dabar. A gal te būt? A gal? Aš jūs klausu, a gal te būt, ką? Na gal žuvys pagauti, jau kuris laikas. Nu jis veikia visi meškeriotoje, gamtos mylėtoje, piknikautoje, meškerninkarai, bokas, pinigautoje, visi meškeriotoje ir visi kiti. Ir šiandien mes pristatom tokį vat laidelį apie meškeriojimą, reiškia per nutolinės būdas. Nes kadangi žėjimą įjautę pledą vienur ir kitur nėrtoje, ar to jau vėl ištirps, tai mes maunam savo. Reiškia, pamėginti, kaip čia per kompiuterį, reiškia, paluošti, pažaisti, to visą meškeriuojimą. Nu, kaip atrodo, vat kompiuterio, kaip iš tikrųjų ir. Va, pasižvalgom, kaip čia gražia, visokiai berželė. Aha, ant liptoką, pres, išsirenkam meškerį, išsirenkam teleskopą. Teleskopinį, paprastą, suplūdį. O čia dar rodo, kur užmesti reikų. O kodėl negal iš tikrųjų te būt, kai parodyt, kur meistrė, turi pats sugalvoti. Opa, kim, pabėžki kažkon kibino, nieka, nėr. Vo, vėl rodo, kur reik mes, nu kas čia per technologijas. Rodo į katron veitrę, meškiai užmeist su plūdeliu, nu kažką, vo, nu, pupt, plūdeliu tik tą pupt. Kiuk, nu, užkeipsi, kas čia dabar ir. Kiuk, neš, skundin, a neš. Opa. Nieka nėra. Reik žuvės mum pagauti, na čia kažkon. Patimkiam, zilgą biškį pajudinkiam. Kažko nelabą tas įsekti. Kas čia dabar vėl nambėjo hold. Aha, nu, opa. Kelo viršų, nardin. Viskas, nardin. Kirsti. Ir kažkas. Kas čia, tu bučioks iš palungos, ežerį užkėba. Aha, buvo šitą FM stovyklavietį įsikūrį tokį. Buvo čiut neįlipom į vandenį nuo to. O kiek žalti visokim žolių prižėlė, ją nam į trobelį papeizėti. Rašo, kad truoba į tušti. Ko tačpon? Dabar pasirinkiam kietą. Enam į moskito leikerį, kitą apžemaitišką išvertus. Koisių ežerą arba koisių tvinkinį. Koisių tvinkinys. Įduome. Koisių tvinkinys. Aha, reiškia, atsiradom prie to moskito ežerą. Vo pradėjai lyti, vo ploščiaus napasijėmi. Sušlapsam keurą. Kas bus? Rinak. Oh. Rybnai rynak. Už esami žovų torgui parduosim. Kon tu gausi už ton činesę sliperį iš kažkokį mėgojantį kiną. Kon mes čia gavom 30 centų. Alek. Na apsimuk ne parduoti tuokį. Kažkokį čiupariką. Alek. Na būčiau nepardavęs, būčiau apsoiks atgal į prūdų į tagų aug toliau. Čia pažiūrėm, kas čia dabar ir. Nu tas lytus čia, nu gal gera. Tas lytus galės pagauti kitokių kokių žuvų. Kas čia dabar? Aha, galėm nusipirkti šio bei to. Pažiūrėkėm, ko mums čia dabar, tai pavyzdžiui, beits, reikėtum kokių nors kirminų, kokių aparikų reikėtų. Nu, gyvų, worms. Beits, reik mums tų, tokių, nu, aparikų, baltų. Natūra magots, 240 sidabrėnių. Nusipirkom dzikų, aparikų dar visą, vadinant, mosių lervų. Buvo tep. Bondelį, minklės bondelį. Kas čia, naled? Aš anim nalesu. Į magazinį irgi pirkti bondelį. Šia mone, neruokit. Bondelį matą nusipirkti negalės. Šia tuom gabalą. Sproginės at jūs padeks, aš ten speklą užkorsiu jums. Bondelį savo, minklės bondelį negal nusipirkti. Šia tuona. Maukit po vieniu. Aha. Nu ikona, tai jums priliptoka, pritokojus ežerą, jamam, dabar jamam, reiškia ekspres ar tom pat, ne tom pat, teleskopinį, dabar reikia, kun tu dziką pamėgint pagauti. A kokį lyną, kokį graudį. Graudį, teks matau, ungi į raudoną šimą. A karšį, a kokį plakį, nu jį, tu žuvų visokių kurkim, nu jį paveizėkėm, jau kaip sakant, jau. Pusį valandą jau čia atvažiavęs esu. Nieka nepagaunu, kas čia dabar į. A gal te būt? A gal? Aš jūs klausu, a gal te būt, ką? Na gal žuvys pagauti, jau kuris laikas. O, kim. Kažkas kim. Vizikiam, ežerį būna žuvys. Kiek žvejų įtrauki,
Jinai žino, kas užkėba. O, jam. Tik, plūdelį, tik. Opa, ir. Turbūt, ir. Kuoja. Gera, užmeskėm, gal koks užkepski. Kur čia įmečiau vižuolis, jeigu užkabinsiu, kabliuką nutrauksiu, vėl kitus kabliukus nupirksiu, pinigų kiekį, taip pat eurą pusantrą, pusantrą eurą kažkur kainu, kabliuką, 10 kabliuką, kapdaunas kepals, brongė kabliuką, jeigu opa, kur čia tokį turėm, vėl ton kažkoks šlykšts. Čia nysus sliperis kažkoks meigalis. Aha. Jam man batuona. Pamėginsą paminkyti, daryti minklelį. Ir žiūrėsim, kas on batuona. Kim on batuon, daugiau baltuoju žuvis. Gal į karčius užkėpti. Gal tą patį raudį. Daugiausia, va tokį žuvis. Koji raudą į karčiuks. Ir vėl krapiai, kap dead litaus, ką priklauso. Kap iš vėdra. No, tišina. Tylė, kap, niekur nieks, niekur. Vo. Ir. Kelo virš, plūdį. Karšys. Pagoldi, plūdį, karšys. Garantuoju, ta bus karšys. Opa, i. Kas? Karšys. 396 gramą 21 centimetrą karšys. Brim. Geras karšys. Vo karšia, mūnei patink. Smagiai žvejuoti. Jau azarts mūnei pakėlo. Kadangi lyn, mes galim pamėginti žvejuoti on blizgelė. Vo tu jau išsirenku blizgį. Šopa. Nu, iki čia užmetėm. Na, matau. Metražą. Gera. Košia. Ai, normalia. Viniuojus. Užkėba jau, užkėba už kartų per metimą. Nu, trauk. Įdė. Kas čia? Šapals. 200 gramų šapalys. Žvejojau jau kartą nuo pat ryto, bet namo grįžau vėlai. Staiga į valtį įsirytų. 5 didžiuliai šapalai. Tik kas čia? Ešerys. 298 gramą, 300 gramų lėvų, pasiekėm naujį lygį, o antrą pagalvo, koks gražus ešerys drįžauts. Pakliuvo vieną kartą, pusantro metro ešerys, namo parnešus vargas buvo į krūmus. Šalti, ką pačia įkrėtai vūnina į krūmus, tas suprantu. Kas čia daros? Nei dainėlis neužbėgiau, kai namo parnešus vargas buvo. Netilpo niekai pro duris. Kas čia dabar daros? Ir. Ešerys, ne? Na, matau. Ešerys, bet mažies jau 148 gramą tik. Čia dainelis tos vesas ir apie tokį dainelį, kuri kam žvejybą rūpė, apie ešerių šapalus, ledakas, ten, apie... Nu, hopa. Varom, judinam masalą, laukama užkepskas, ne. Nu, šapals tai tas nustebina. Kas čia, ištraukėm laukus. Kultų čia mėtų, kas čia dabar? Hopa. Nu, ką visai nedaug numečiau, kas čia dabar? 10 metrų, nieka nėra, natūliai visai čia pat po pat kojų. Dead lytus nesustuo, plūdį užmestą, stauką apibestą. Nikrus, nikiuk, nieka narodo, jokių gyvybių ženklų, žovis kažkur tai išsiplaukiuoji, nebėr kibimai iš visą. Ir čia ne dėl to, kad linčia kažkas, kažkur kitur šaknis, tai ir kaulą tai visi pakasti. Matyti nenori valgyti žovis. Ir kažkas ir. Karpis. Karpį pagavom, žinau, tai paprasta. Krūkį ant karp. Gers. Na, dėdėlis 200 gramų. Nu, bet vis tik žuvis. Karpį. O, čia gerą užmetėm. Kap čia gerą užmetėm. Į tom veitą.
Nu, ten tikrai kažkas užkėps, na gal te būti. Opa, ir kim, judin. Į gerą nur, trupne. Tep lėta kim po biškėlį, tompa. Tik, panardink. Kontrybė ir žvėjai dorybė. Reik turėti mokėti laukti, kontrybės turėti. Ir reikia čia laukti dabar, būtent dabar ir ta veita. Nu, kas čia dabar kim toks? Galbūt kalins. Lina tep kim biduome. Ir 228 gramą pasileiktam. Nu, čia žinam, esam parduot, kad nusipirktum geresnių meškerių. Kuoji karši, parduokėm tuos ešerius, parduokėm visą žuvelis, gausėm kapeikų. Aha, nu va, pririnkom šiek tiek pinigų. Ir galim dabar etimės kokį nors kietą, kaip čia pavadinti, nežinom, ta kažkap išversi, ne, nei tropinė žemaitų kalba. Vinding rivulietka, nu... Rivulėt. Vindrivulė. Va, į vindrivulį varusam. Opė vindrivulė. Kon tutorial. Fishing pites. Nu gera, pavėzėkėm, konai čia mums tik pamokys, mama parodys, kap čia kon. Nu, va, tai žiūrom, turėm opė. Vindrivulė. Tokio pelį, kur pats pravadinau. Vindrivulė. Į kon mes čia mėginsim pagauti dabar. Mes čia turėm į spiningą, turėm į teleskopą plūdinį. Apžėlai krunta, žuolis niekam nieks nepjauta. O šitą jį prieims. Ir tvil speed. A čia greitį gali dar LMB. Cast line by pressing LMB longer your hold. Nu kažkon čia daug pamokymus. Opa! Pakirtom. Bet žiūrėk, kapniečkį ir surėti kažkas į trupnus. Trupni žuvis. Oi, 2 kilogramą kokį kapnieką turėtum būti. A čia kol jis trega, nesuprantu. Nikrus pajūdinti, ne, kaip kelmas. Ką kokį kelmą būtumėm, reišku, pakirti. Ne, išneš žilką. Su visą zilką išmauni. Na, suprantu, kas dedas. Va čia ką tiek iškabinti. Kažkur bus užkėbus, jau ko čia kažką. Po, palėdų parviniuojam. O, biški kažkas vėl tempas. O, atsikabin, į kažką. Na, dėdėlį. Kas šitoks? Kelam. LMB. Ešerys vėltas, šetonų gabals. 190 gramų. O čia longsti meškeri, kaip jau būtų 2 kilogramą kokį lydeką. Ne, kažkokį. Nu, nesamonį kažkokį. Nieks nerodo jokių sudomėjimų. Einam pavėzėti un tiltą. Čia turėtų būti įduome karts, po tiltų, pritiltų irgi stu... Kokių žuvų? Reišk, personal. Ko čia dabar parašyti, nespėjau paskaityti. Ir viniuokiam, pamėginkiam, o kas. Jau vieni vakarą šitą matau dainėlį jau. Ba 19, jau pradės temti tu jau. Toks dabar pats laiks da pagauti. Jeigu pagausi, da pagausi. Jeigu jau nebus nieko, tai jau į... O kap, gražia tek, varlelis kork, į vandenėlis čiurlen. Nu kap, iš tikrųjų yra ba realistiškas tas šitą įgrajus. Į medę, į opį, į meškeris, nu, vis atrodo kap realybė iš tikrųjų. Labai įdomiai žiūrėti kap čia, vat. Kontų vėl aš 12 metrų numetėm. Aš žinot, kai aš iš tikrųjų gali numesti su spiningu, kurį. Tik šupti kokį 30 metrų, kap minimum, o kon čia 12 metrų, kur tu numesi čia 12 metrų. Nu gerai, niek. Nesikarčiaukiam, būkiam kontri, viniuokiam ton, reiš masalą, nu gal užkeps tą margašonį, dar didžiuoji plėšūnį. Užkeps, ana užkeps, kas čia dabar jį. Esu pykti jau reiks, tikra rimta. Ne. Posėdėjau, aš čia atvažiavau, pagavau kelis ešerius. Įvėl klavakiu. 15 metrų jau numetėm. Nu nieka, jau gera, kap pupė. 15 metrų. Gali pagauti džiavį, gerai, viniukėm, nelaiką čia. Opa, ir, kur tik tą kirtimą, jak daryti. Čiut smūgis buvo namate, bet... Ech, taip, 5 kilogramiai. Kažkas paėmė. Į dėdėlį kažkas. Buvo lydek 3 kilogramų mažiausiai. Ką bus koks šapals gal, ne? Kažkas į toks, ne jau glideka. A lydeka, a marašuoni, a kas? A ešerys vėl koks. Lydeka, 900 kilograminį lydeką. Paėmė margašuoni didelioji medžiotojai. Jį praminta, didelioji medžiotojai, ta tipo. Nu, mar, tos ką būn margašuoni, didžioji medžiotojai margašuoni. Nu, viskas.
Classic spinning reiškia šeininus tikslus ir įvykdyti lydeką pagauti margažuojant didžiųjų plėšrūnį. Kam gerą unčirdys palaiką, pagavom lydeką. Vat kontrybį ir turi tikėti iki galo. Arba bus, arba nešto įtemti pradėjo jau. Nu ir baigam laidelį, kaip sako mūsų žvejys kaimėtis grįžt, bet grįžt ne realiam žvejybo, o tokio, reiškia, kompiuterinė, PlayStation'ė, tuo, reiškia, nuotoliniu būdu, tokį žvejybą, nu, gan įdomia visai pateikūnį pažvejuoti, pažiūrėti, kaip čia viskas veik, nu, gali sakyti, atrodo visai natūraliai ir žuovis labą panašis, tai gera, žiūrėkit, prenumeruokit ir susitiksiam, jeigu jums patiks toks, tokį laidelį, tokį, reiškia, mūsų tas užsiemams toks, tada, reiškia, bus ir kita dalis, visą gerą visi meškeriuoti, gamtos mylėtoje, visi kiti ribaka ir visi kiti turistautoje, kam patinka žvejuoti ir gamto būti, susitiksim kitos laidelės linkėjimą. Visiems.